tarkim, čia, kojas, va čia, tarkim, čia, ne? Dalį. Va čia. Jisai, kaip sakė, varpas neturėtų taip kreivai, tiesiai didesnės. Arkivyskupė metropolitė, garbūs dvasininkai, gerbiami svečiai, mieli Veprių parapijos žmonės. Šimtmečio jubiliejų švenčia Veprių parapijos švenčiausios mergelės Marijos rožansinės bažnyčia. Sekminių dvasia vėl gaubia gražiasias Veprių apylinkės. Tautinės Lietuvos vėliavos, bažnyčios ir tėvynės garbiai iškeltos prie parapijiečių namų. Tad leiskit pasveikinti Jūs, ekscelenciją, atvykusius šiandieną į Veprius, leiskit pasveikinti garbius svečius šiandieną ir rytoj esančius ir būsiančius čia su mumis. Tikimės, kad mūsų šventovė atsinaujinusi ir pasipuošusi, su šventoriuje prigludusia naująją skulptorių Zinkevičių mūsų šventovės jubiliejui išdrožtą švenčiausios mergelės Marijos rožinio karalienės su kūdikėliu Jėzumi skulptūra, su pirmaisiais mūsų parapijiečių Šaulių šeimos dovanojimo bažnyčiai varpo dūžiais, Kalvarijų kelias, Marijos takeliai, mūsų apylinkės ir čia gyvenantys žmonės paliks gražius prisiminimus kiekvieno iš jūsų, širdžiai teiks pačius dvasingiausius jausmus. Mielas, brangus arkivyskupė, brangus svečiai, brangus rėmėjai šitų visų projektų. Aš turbūt neišvardinčiau, čia labai jų daug. Aš labai dėkoju arkivyskupė Jums už didelį milžinišką triūsą, kurį Jūs darote Šiluvoje. Ačiū Jums nuoširdžiai už išsaugotą šventą Marijos atminimą šitoj tvirtovėje, kaip sakant, Šiluvos katalikų mėkoje. 100 metų jubiliejus, tai ne 20, ne 50 metų. Džiaugiuosi kartu su Jumis visais sulaukus šito jubiliejaus. Manau, kad kiekviena sukaktis, ypač toks jubiliejus, jis ne tik kai ką primena, bet ir kartu įpareigoja. Mano jūsų vepriškiai tokio religinio, tautinio, pilietinio sąmoningumo labai daug priklausys, kokia bus šito krašto, šitos bendruomenės ateitis, Veprių ateitis, kaip Kalvarijos, ar jų garsas plis, ar neplis, esmė priklausys ne nuo ko kito, nuo jūsų. Todėl palaimink šią statulą skirtą tavo švenčiausios mergelės Marijos, mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus motinos garbei ir atminimui, tegu kiekvienas, kuris prie šią statulą garbins ir šlovins švenčiausią mergelę Mariją, jos nuopilnų ir užtarimo dėka, susilaukia tavo malonių šiam gyvenime ir amžinos garbės danguje. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Amen.
Dieve, tavo žodžiu viskas pašventinama, tad palaimink šį varpą, kad kiekvienas, kuris girdės jo skambėjimą, savo širdį keltų aukštyn į tave visagalį Dieve. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Dovanojimo aktas. Veprių seniūnija, Ukmergės rajonas. Mes Gražina Genovaitė Šaulienė ir Romas Petras Šaulys, varpo atstatymo projekto mecenatai, dovanojo varpą Veprių švenčiausios mergelės Marijos Rožinio karalienės bažnyčiai, šimtmečio proga. Čia varpo svoris, kaina pagamintas Lenkijos Zbigniewo Felčinskio varpų liejimo įmonė. Perdavė Gražina Genovaitė Šaulienė, Romas Petras Šaulys, priėmė parapijos klebonas Gintautas Naudžiūnas. Amžinam naudojimui. Ačiū. Va jūsų skambesys pirmas. Svarbiausia idėja ta, kad bažnyčiai turi būti varpai. Tas skambesys žadintų žmonės pamaldumui. Aš tikrai labai džiaugiuosi, kad šiemet darbų buvo tikrai labai daug, ypatingai daug, kadangi bažnyčios šimtmečių jubiliejus, bet atsirado ir labai daug pagalbininkų. Iš tikrųjų, kai daug rankų, tai ta našta nėra sunki. Šiaip tikrai labai gerai, kai yra tiek daug tokių pas mumis žmonių, kurie pilni entuzijazmo, iš kurio viskas laikosi, čia kiek galima daug padaryti, nepriklausomai, ne vien tik tai laukiant iš dangaus malonės, tai dar reiškia vien savo rankom. Tai bendruomenės, o tokios ir turėtų būti.